Marius Bačiūnas. Ilgis Ramanauskas. Pasveikęs. Nu, sakym, taip, sveikesnis negu prieš savaitę. Bet toks šlapias biškis. Toks dėja taip, prakaitu. Dėja taip. Sveiki, gerbiami patronai. Jeigu šio epizodo metu pamatysite daugiau negu įprasta galičių, kai mes sujudam, tai žinokit, tuo metu bus iškerpami Audriaus užsikosėjimai. Temas matote. Ir mes pradedam. Pirmoji tema, kas pas mus šiandien yra Šimašius. Taip, ne tik Šimašius. Pirmiausia, tai gera naujiena apie Noreiką. Aišku, tiem, kas ir taip domėjosi tema, yra nieko turbūt keisto, nėra, kad rasti liūdėjimai, jog Noreika buvo antinacinio pogrindžio narys praktiškai nuo pat pradžios savo buvimo tuo Šiaulių burmis, kuo jis ten buvo. Apskrities viršininkų. Ir kad jisai kalbino žmonės įsijungti į pogrindinę organizaciją ir gelbėti žydus. Čia konkrečiai yra kunigas Borevičius, kuris yra pripažintas oficialiai žydų gelbėtojų ir apdovanotas už tai. Ir dar seniai, dar šaltojo karo laikais. 86 metais. Jo. Liudijo. Jo, jisai Čikagoje vyko teismas ir jisai teisme po priesaikos ranką Biblijos padėjęs paliudijo, kad būtent Noreika jį pakvietė į antinacinę pogrindžio organizaciją ir pasiūlė užsiimti žydų gelbėjimu. Ne visai tiksliai. Kai kunigas pasakė, kad kaip kunigas jis to daryti negalėtų, tada Noreika paprašė jo suburti kunigų grupę, kurie padėtų žydams. Nu tai iš esmės tas pats. Būkim visai tikslus. Jo. Aišku, tai sakau, tai tiem, kurie ir taip domėjosi Noreikos veiklą ir žinojo apie jo santykius su antinacinių pogrindžių Šiaulių, tai čia nebuvo kažkokia super naujiena. Tačiau, aišku, visiems tiem, kurie reikia, kad Noreika yra holokausto organizatorius Lietuvoj, tai čia kaip šlapius skudurų per veidą. Ir mes turim pirmąją kregždutę, Edmundas Akilaitis, labai, labai gražiai, Edmundai labai vyriškai išreiškė apgailestavimą, kad jis... Ir atsiprašė. Jo, aš pasakysiu tiksliai, nauji genocido centro skelbiami faktai leidžia teikti, kad greičiausiai klydau, pritardamas sprendimui nuimti atminimo lentą. Malonu prisipažinti, jei ką užgavau, atsiprašau, čia Edmundas Akilaitis. Gražu. Ja, tai čia yra iš tikrųjų gerbtinas poilgis, bet tai... Kai tuo tarpu tas pats lentos nuplėšėjas Šimašius, vartus iš gaidžio. Jau. Nu tai taip, tik jisai... Mes turim šiandien kameras iš jo. Taip, tai turim, čia visi gitagino šiandien visą dieną Šimašių. Aš visą dieną šiandien užimtas buvo tai. Jo, tai jisai galiausiai nubėgo ten pas tiem draugiškų žurnalistus ir pasakė, kad čia maždaug, na, informacija įdomi, bet jo neįtikina, reikėtų, nes va, tipo prieštarauja ten ankstesnės skelbta ir kuris čia genocido tyrimo centro pareiškimas yra teisingas, kuris neteisingas, tai yra toksai tipiškas, niekingas vartimas jis iš šlapio viš Šiuko. Bet Remigijus šiandien tą temą pats jokio įrašo neparašė, bet aš matau prie jo įrašo apie šeškinės Taip, statybas. Ten jie LRT LT portaliais buvo publikuota. Aš turiu menį, kad komentaruose daug kas jam rašo. Tai taip, taip, tai aišku. Kada atsiprašysit, Arnas rašo. Aha. Tiesą sakant, šitoje studijoje sėdintis dar vienas veikėjas žadėjo, kad jeigu išgirs nors vieną liūdimą, kad Noreika žydus gelbėjus atsiprašys. Sėdėjęs tavo vietoj beje, ar kažkas vieno kuras. Taip. Šiandien irgi daugelis žinojo tikrinti jo Facebook'o profilį irgi nieko nerado. Nu, duokim žmonėm laiko. Gal ką nors ras. Kažkodėl tai abejoju. Sakai. Žiūrėk, jiem iš esmės, jie jau tiek prisidergė, tiek išsikeikė, tiek išvadino visus kitus antisemitais tenai ir bačiuliais. Bačiuliais ir ko tik tai nori. Tai jiem jau, na, aš sunkiai įsivaizduoju galimybę atsitraukti. Aš šiandien paviešinau tą nuorodą, padariau į Delfio straipsnį apie šitą nagrinėjimą dalyką ir vienas iš mano draugų, šviesus fainas bičias, jisai toliau sako, kad Noreika buvo blogai. Ir jo argumentas buvo, kas įdomu, tokių žmonių, aš pabrėžiu, draugas ir geras vyras, tokių žmonių argumentacijų yra tai, kad ta pavardė, kuri yra to genocido centro rašte, Stancikas, berods, kažkaip tai,
kad jis nepatikimas kaip šaltinis, nes jis buvo su violetiniais. Tai... Ai, padauk, sekundėlė, tai čia yra pirmas dalykas, tiksliai, tai. Čia Stancikas, taip pirmą galvoju, Darius Stancikas. Mm. Jis ten seriją straipsnių yra parašęs. Tai pirmas dalykas, kad kalba eina ne apie Stanciko liūdėjimą kokį nors, kalba eina apie genocido tyrimo centro rastą dokumentą jezuitų provincijos archyvose. Mm-hmm. Tai Stancikų tai niekaip nėra susiję, kiek aš suprantu. Antras dalykas tai, kad Stancikas buvo prie violetinių, nekeičia faktų, kad jisai išmano temą. Jo, ir tas mano draugas mini, kad kadangi jis buvo prie violetinių ir ekspertai EU vos nedraugas, tai daro jį nekredibliu šaltiniu. Ne, tai, čia vėlgi nėra šaltinis ir visų pirma, tas Stancikas, aš pažiūrėjau į tą klaikų portalą užžiūrėjau, tai ten nieko tokio, kas liudytų draugystę Stanciko su Nako išsigimėliais, neradau. Tai va, gerai.